Mane taryba priėmė, taryba atleis, jeigu norės. Aš nematau čia jokios problemų. Tie politikai, kurie taip sako, tegu jie atstatydina mane, mane priėmė taryba. Mane taryba paskyrė, aš tarybai atsakingas ir taryba mane atleis. Korektiška, nekorektiška, čia aš nematau. Kur čia korektiškumas, kur nekorektiškumas. Mero potvarkys yra vienoks, aš dirbu savo pareigas, bus tarybos posėdis ir tada išsispręs klausimai. Čia yra grinai ūkiniai darbiniai dalykai, kuriuos sprendžia taryba ir tarybos nariai. Mane taryba išrinko, teismo nutartim, kiek aš mačiau, manęs net leidžia iš darbo. Aš dirbu toliau. Jis yra ir registrų centras mano parašas, ir bankuose, ir visur yra. Su manim susiderinti, o jam reikia skundą susiderinti, kas ten kaip bus. Aš nematau čia jokios problemos. Aš dirbu tol, kol mane atleis. Juk kodėl meras turi su manim tartis? Meras yra visų žmonių išrinktas ir jis viską žino. Ir jis su juristais pasitarė. Ne, dėl savo potvarkės su manim iš tikrųjų aš galiu pasakyti drąsiai nesitarė. Nu, čia vėl iš kurios pusės žiūrėtų. Aš manau, kad mero tas sprendimas yra teisingas. Tai ir užkerta jūsų prieš tai išnekėtą dvivaldystį. Reikia vis tik įsiaiškinti, žinant tuo labiau, kad čia tokie šviežos įvykiai buvo su kitom struktūrom. Tai aš manau, kad meras elgės teisingai. Teismas į pareigos savivaldybę visada sugebės atlyginti. Iš savivaldybės biudžeto pinigų. Tai mes ieškosim galimybę, kaip reikia atlyginti. Teismo sprendimas yra vykdomas, bet jis, aš kiek žinau, ir skundžiamas. Tai kol skundžiamas jau vykdyti nereikės. Iš ko? Iš tarybos narių. O jūs patį to tikit, kas parodykit bent vieną pavyzdį Lietuvoje, kai buvo iš tarybos narių išieškota už sprendimą kažkokį piniginį. Sakykime, išieškoti pinigai iš tarybos narių. Aš neturiu tokios teisminės praktikos. Matot, yra kvestionuojamas ne tas pats sprendimo projektas, kad jį atleisti. Yra svarbiausia procedūriniai pažeidimai. Tai čia du skirtingi dalykai. Suprantat, ir kaip vienas teismas taip gali pažiūrėti, kitas taip gali pažiūrėti. Palaukime visų teismų sprendimų. To ištisinai, bet pas mus visą laiką yra skelbimas, kad priimam, ieškom juristų įdarbinti konkursas, ką tik buvo, ne vienas netėjo. Rimtas juridinį išsilavinimą turintis žmogus. Sunku, provincijoje sunku su juristais, IT specialistais. Tai yra tragedija. Taip, iš tikrųjų. Todėl ir jeigu yra didesnės, kažkokios tai sudėtingesnė teisiniai klausimai, todėl mes įkreipiamės į advokatų kontoros, kurios turi teisminės praktikos ir visokių kitų dalykų, kad galėtume išaiškinti. Prieš Ačo atstatydinimą, tai buvo balandžio mėnesį, aš dar buvau toli nuo savivaldybės. Buvau tada Ariogaloj ir dirbau kitą darbą.